O iš tikrųjų kartais ir randam ir cukraligę, randam ir, sakykime, inkstų kažkokią patologiją, vadarant širdies kraujagyslių programą. Ne žmogus skundų neturis ir visai nesiruošėti į polikliniką, o vat iškviestas arba iš kažkur sužinojęs, kad yra ta programa, dažnai mes atrandam ir kuo anksčiau atrandė, tuo yra lengviau padėti žmogui ir tuo geresni rezultatai. Širdies kraujagyslių ligų rizikos programa, jinai reiškia, kad ištyrėme širdies kraujagyslių būklę ir jų, kokia yra rizika sirgti šiomis ligomis. Anksčiau vadinaus, kaip kokia yra rizika mirti nuo šių ligų ten artimiausių 10 metų laikotarpio. Dabar yra pakeista pati programos, kaip pasakyti, kryptis, kad dabar mes turim nustatyti, kokia yra rizika susirgti širdies kraujagyslių ligomis. Jinai pasikeitė ir amžiaus ribos, kas įeina į šitą programą. Kokie pacientai yra išplėsta nuo 40 metų iki 60 metų ir vyrai, ir moteris. Ir dabar atima ir žmonės, kurie turi tam tikrų, sakykime, širdies ligų, bet jos nesusijęs su kraujagyslėm. Tai širdies voštuvų ligos, ten ritmo sutrikimai, jie taip pat įeina į šitą programą. Ir šitą programą, kai ateina žmogus vat, pagal širdies kraujagyslių ligų programą, jinai yra gala plati. Laiko sugaištama visiškai nedaug. Mes pas mus poliklinikoje tokia yra tvarka. Mes pakviečiam, jeigu žmogus pats nežino, kad jam reikia, kad jis priklauso šitai grupiai, kviečiam, gauna žinutę. Tai gavus žinutę, reikia tik svarbu ateiti nevalgis. Aišku, geriausia, jeigu užsiregistruoja iš anksto, bet mes priimam ir neužsiregistravusius, jeigu žmogus tai gavot, nu, vat gavo žinutę, jis turėjo laiko atėjo. Yra iš karto priduodami tyrimai. Tyrimus darom, ištyriamas cholesterolis, gerasis, blogasis, bendras kraujo vaizdas, inkstų funkcija, kas anksčiau neįeidavo į programą. Dabar ištyriama inkstų funkcija. Dar papildomai mes kartu padarom dėl skydliaukės veiklos, kalio tyrimą padarom, natrio, kurie yra labai svarbus mikroelementai. Išmatuojam ūgį, svorį, suskaičiuojam kūno masės indeksą. Ir viskas, žmogus laisvas tą dieną. Ir sekančią dieną mes gauname atsakymą. Ir yra išvedamas pagal tam tikras lentelės toks indeksas, kuris parodo riziką. Čia rizika ir yra šita. Susirgti širdies kraujagyslių ligomis. Ir rizika gali būti maža arba vidutinė. Nu, maža tai jau labai labai retai būna 40 metčiam ar vyresniem. Vidutinė irgi, jeigu žmogus, pavyzdžiui, yra, sakykime, ten vyras ir dar rūkantis ir dar cholesterolis kažkas padidės, tai dažniausiai tai bus labai didelė rizika. Bet ir perspėjimas mums visiems, kad mums atrodo, kad čia tos ligos tai kažkur toli, jos mums negrėsia, o kai pažiūrim vat, pagal tą indeksą išskaičiuoti, tai didelės ir labai didelės rizikos pacientų yra tikrai daug. Ir labai didelės rizikos pacientams mes iš karto rašom siuntimą kardiologą. Ir pas kardiologą registruojasi kur nori. Galima Raseinius, gali Kaune, gali dar kažkaip mieste, visose įstaigose, kuriuose dirbama pagal širdies kraujagyslių programą. Ir mes, va, pas mus poliklinikoje, tai taip duodam netgi tokias atmintines, kurios yra parašyta Kauno ten kelių, ne medicinos įstaigų, Raseinių, dabar jau ligoniniai daro tam tikrom dienom širdies kraujagyslių programinius tos pacientus priima, ten jiems padaroma širdies echoskopija ir pagal situaciją, pagal žmogaus tyrimus, pagal sveikatos būklę, kardiologas dar padaro, dar jeigu reikia, papildomus. Eilės, negu šiaip pas kardiologą, yra tikrai mažesnis. Per 3 mėnesius žmogus turi būtinai patekti ir patenka. O mes paduodam programos tą atspaustą į rankas ir tuos vakur skambintis. Ir žmogui tai reikia užsiregistruoti ir nuvykti. Bet to darant šitą programos tyrimus šitos, ne vien tik tai, vat, kad randam, sakykime, didelę ten riziką ar labai didelę. Labai didelė, tai iš karto rašomas yra siuntimas. Jeigu yra didelė, po pusės metų kartojam tyrimus, o tai pusę metų dažniausiai, jeigu pacientas yra didelės rizikos, tai dažniausiai yra cholesterolis didelis. Skiriame vaistą nuo cholesterolio ir paskui kartojam. Vėl lipidogramą, mokėti nereikia. Tas tyrimai ne tik už
programinius, bet ir, sakykime, ten po pusmečio. Nėra taip, kad vat, vieną kartą per metus padarėm cholesterolio ten tyrimą ir viskas. Kai reikia, vat, ypač jeigu programinis, ligonis ir jam skirtas priešlipideminis, tai yra nuo cholesterolio gydimas, tai jisai visada bus galima patikrinti, visada atlikti vėl cholesterolio tyrimą ir pareguliuotą gydimą. Kartais reikia didinti, kartais mažinti, ne visiems iš karto vat, pasiseka tą reikiamą dozę. Ir dar noriu paraminti, kad nuo cholesterolio vaistus gerti tikrai reikia. Iš kažkur yra toks mitas, kad kepenis gadina. Negadina, jie tikrai kepenų. Ir kad pirkti kažkokius ten papildus ir patiems gydytis tikrai nepatarčiau. Reikia vis dėlto ateiti pas gydytoją, kad pamatytų padaryti vat, šitą programą, pamatyti, kokio cholesterolis vyro ir ką reikia gerti. Ir kadangi kepenys gamina cholesterolį, tai per jas ir veikia vaistas. Ir vat, šitą noriu nuravinti ir tikrai paraginti, kaip gydytojas pasako, taip ir klausyti. Nes vat, kai nuvažiuoju pas kardiologą, tai cholesterolis nu, dažniausiai grįžta, gal jeigu kitų neturi skundų, jeigu kardiograma gera, spaudimas geras. Dažniausiai vis tiek, kur nuo cholesterolio vaisto reikia. Ir nereikia išsigasti, o tai yra nu, dėl mūsų gerovės, dėl apsaugos kraujagyslių. Na, šitą mes paaiškinam jau irgi. Mes tai mėgstam papasakoti, paaiškinti kiekvienam žmogui dvi dalį, ypač tas, kuris netiki mūsų tas programas reikalingumu, o iš tikrųjų kartais ir randam ir cukraligę, randam ir, sakykime, inkstų kažkokią patologiją, vadarant širdies kraujagyslių programą. Ne žmogus skundų neturi ir visai nesiruošėti į polikliniką, o vat iškviestas arba iš kažkur sužinojęs, kad yra ta programa, dažnai mes atrandam ir kuo anksčiau atrandė, tuo yra lengviau padėti žmogui ir tuo geresni rezultatai. Ir iš kartais ateina žmogus visai dėl su kitais skundais. Ir mes pamatom, va, tau reikia daryti dar kad šitą širdies kraujagyslių programą. Ir kai padarom tyrimus, mes atrandam ir aukštus spaudimus, viskau, inkstų veiklos sutrikimus turiu tikrai ir šiuo metu va, žmonėm parašyti ir pas nefrologus. Ir pas inkstų gydytojo, būtent darant programą, atrasti inkstų nepakankamumą, ko žmogus dar nejaučia, o kai pajus jau gali kartais, nu, jau sudėtingas ir gydymas būti. Jeigu to, sakykime, yra tie rizikos veiksniai ir mes jų nekoreguojam, tai yra organai taikiniai. O tai yra širdis, smegenis, inkstai. Tai vat galima širdies ir krūtinės angina, ir infarktas, ir širdies išsiplėtimas, kas veda link ritmo sutrikimų. Smegenis, jeigu imsime, tai kas pirmiausia, insultai, kas yra baisiausia ir kas yra vis dėlto gana dažna. Ir, kaip sakiau, inkstai. Inkstų kraujotaka yra labai pažeidžiamas, nes tie glomerulai yra iš kraujagyslės smulkutės. Ir jie greitai gali nu, atsisakyti, kaip čia pasakyti, jie irgi pradeda kalkėti, taip liaudiškai sakant. Ir mes tai galime atrasti jau, sakykime, net pažengusią kažkaip inkstų nepakankamumą ir paskui būna, kad pasitvirtina lėtinė inkstų liga. O tai yra irgi, sakykime, tokia sudėtinga būklė, bet viena iš tų, prie kurių veda negydomi va, šitie dalykai.